Sveiki, gerieji žmonės, draugai, nedraugai. Šis mano video apie mano darbą, kadangi filmuoti ir kelti socialinius tinklus uždraudė šefas, vadovybė. Tai aš apie tai kalbėsiu, to dar lyg tai nedraudė, aišku, tai dar ne vakaras. Va, dabar neseniai gavome į įmonę sukurtus kiekvienam elektroninius paštus, ten tiesa daug visokių nesąmonių siunčia, tam reikia sveikatos ir gero humoro jausmo, bet paskutinis laiškas. Sveiki, mėly kolegos. Šiandien, sausio 22 dieną, mūsų komandą papildo naujas kolega. Vardas ir pavardė pakeisti asociatyvus, saugant tos duomenys individualius, tai naujas kolega, pavadinkim Žalimas Tvarusis, kuris pradeda dirbti kaip projektų vadovas pokyčių valdymui. Pipiec, čia nuo manęs. Toliau Žalimas rūpinsis, kad naujovės į mūsų kasdienybę ateitų sklandžiai, logiškai ir be papildomo streso. Kviečiame kolegas užsukti, pasisveikinti, parodyti kavos aparatą, kažkodėl tualeto ne, pasidalinti patarimu ar tiesiog palinkėti gero starto. Žalimas dirbs tokiam ir tokiam kabinete. Žalimai sveikiname prisijungus, linkime sėkmingo įsileimo į komandą, įkvepiančių projektų ir gerų rezultatų veikiant, valdant pokyčius. Juk pokytis visada smagesnis, kai šalia geri žmonės, jau iš anksto geras žmogus, aiškiai savas. Nepažįstu to žmogaus, neturiu nieko prieš jį blogo ir panašiai. Tai va, dabar šitas reiškia opusas, atsiųstas tame kontekste, kad kilo didelis skandalas dėl autobuso. Tiesą sakant, neskaičiau straipsnio, nes mūsų tos oficialios žiniasklaidos aš neskaitau. Kažkaip nuvažiavo jisai nuo kelio, apdaužytas stipriai tapo. Ir ten dėl techninio gedimo irgi nežinau, užstrigo akceleratorius, dar kažkas, ne esmė. Bet, suprantat, tai uždelsto veikimo bomba. Apie tai kalba seniai, visi susirinkimai, visi žmonės kalba. Valdžiai mūsų sakyti beviltiškai, tai tiesiog lieka juoktis. Šaltkaliai visi meistrai juokėsi. Technika neprižiūrima. Tai vat. Dabar, ką reiškia technika neprižiūrima? Tai keleiviai mato vieną, mes kitą. Nupirko naujus troleibusus, kokius tokius, bet jie nauji, bet jau dabar jų, aš kaip minėjau, krenta durys, streikuoja elektronika, ir kiti panašus dalykai. Jeigu jūs matote apynaują autobusą ar troleibusą stovintį stovintį paliktą ten, pavyzdžiui, žiedė ar kur nors, ar parke mūsų, tai jau netvarka. Tai reiškia, kad kažkur išeina oras. Išeina vienoj, tiek to, pripumpuosi. Tai ką reiškia pripumpuoti oro? Tai daugiau arba dizelino, arba elektros reikia ir vis tiek jisai kažkur leidžia. Nesutvarkiai vieno, antroje vietoje leidžia, trečioje ir panašiai. Ir va taip nueinama iki to, kad jis nuvažiuoja. Čia tiesiog ta, sena patarlė, kai kas mano karta, kas tarnavo sovietų kariuomenėje, būdavo tokie kabliukai. Tai būdavo vadas iš varto, kad nuo neužsekto kabliuko iš varto iki sušaudimo, kad tu tėvynę išduodė. Bet, tai buvo blevyzga, bet iš tikrųjų tai išmintis, tai ta pati socialinė psichologija. Tai pas mus taip ir yra. Dabar kodėl taip yra ir kodėl aš šitą laišką pacitavau. Naujus troleibusus ir autobusus, ką nupirko, tai jie įsivaizduoja, kad jie nupirko visam gyvenimui. To daryti nebereikės. Taip jiems nereikės, nes jie trumpalaikiai čia. Bet kitiems reikės juos prižiūrėti, remontuoti ir panašiai. Autobusus dar seniau prižiūrėdavo tos Lenkų Soliaria firmos, išmokyti žmonės ir buvo garantinis aptarnavimas. Tol jie važiavo daugmaž normaliai. Dabar to atsisakė, kaip nereikalingo. Turbūt pinigus taupo, nežinau. Šitą dėl ko taip daroma.
ir pasijuto iš karto rezultatas. Jie turi pinigų visokiams tvarumo iniciatyvoms, sriuboms vežti naktį, šaltkalviams ir panašiai, iš draugų giminių užsakinėti paslaugas, visokias paskaitas, atrakcionus ir panašiai. Ta nesunku įrodyti, nes visi viską žino. Toliau, pirkti naujų autobusų dyzelinių ar dujinių nevalia, nes žaliasis kursas, ta žalioji, beprotybė vis dar. Bet nuomoti iš Druskininkų ten rajone esančias sulčių spaudyklas turinčias 2 darbuotojus galima. Tai kaip tai pavadinsite? Kaip tai galima pavadinti? Reiškia, ką toliau jie daro? Jie užsiima viešaisiais ryšiais, kaip matote iš mano to paskaityto laiškelio, kurie yra, irgi neprofesionalūs ir keliantis, jei nepykti, tai juoką, tiesiog pasigailėjimo verta. Anketas pildėm, pamenu, daug sykių sakiau. Kitos anketos atsirado ir visų anketų tikslas kažkaip pasiekti, pritempti, išmušti atsakymus, kad galim būtų išvartyti, kad įmonė dirba, pasiaukojančią lyderystę, ten tvarumas ir panašiai, viskas pas mus tvarko. Ir dabar atkreipkite dėmesį, kas skaitė tą straipsnį, tai įmonė nemato problemų dėl technikos būklės. Gal jie nemato problemų, nežinau, nes jie, kaip sakiau, laikini. Pasaulis keičiasi, jeigu matot, kas darosi aplinkui. Tiesiog aritmetinė progresija, o jie dar tebe gyvena savo šituose viduramžiškais pavadinčiau užkeikimuose, tvarume, lyderystė ir pokyčiuose. Dabar išnarstant, grįžtant prie to laiškelio, kur čia tas projektų vadovas pokyčių valdymui. Tai jeigu aš užklausčiau, tai sakyčiau, taip, Richardai, čia jis valdys pokyčius. O pokyčiai kokie reiškia? Tai mažinsim atlyginimus, didysim darbo krūvį. Ką čia? Kilimai skraidys. Gersim darbe. Muš mus, šaudys, atleidinės. Kokie pokyčiai, jie nesako. Apie remontą, ką jie ten toliau darys. Suprantat, su remontu ir gaunasi. Išeina jie su savo pokyčiai, tvarumas, lyderystė. Ir autobusas ar troleibusas vis tiek nevažiuoja, nes jį reikia remontuoti. O kad remontuoti reikia žinoti kaip. Dabar pas mus tikrai dar likę daug žmonių, tų senoji karta, kurie moka, supranta, jiems mielas tas darbas. Ir jie gali tai daryti. Jūs nustebsite, kokie tai puikūs žmonės. Iš pažiūros pilki šaltkalviai ten pagyvenę, kiti vėl, bet kiek turi hobių visokių, kiek turi puikias šeimas ir panašiai. Aš jau kažkada pradžioje sakiau, kai atėjo naujas vadovas, va čia toks barzdotas karatistas. Tai aš irgi prieš šį žmogų nieko neturiu, bet jo, tie remontai, šitą. Tai pradėjo nuo to, kad atėmė tos minkštasolius, tokius buvo odiniai, tapčianais vadinami liaudiškai, nuplėšė plakatus su įrankių reklama, kur ten metabo yra kokie ten, kur pusnagės kompiuterių sukurtos mergelės, tai jiegi oficialūs, ne kažkokia pornografija. Ir tai suprantat, 21 amžiaus vadyba, lyderystė, tvarumas ir pokyčiai. Ir tuo baigėsi. Pripirko planšečių, kompiuterių, radio stotelių po kelius šimtus eurų, kad galėtų sekti, kur vaikšto kiekvienas žmogus. Vat man įdomu, pokyčių šitą valdymo vadovas. Ar seks, ką jis padarė kiekvieną dieną, kokie pokyčiai, ką suvaldė. Ir deso taip paukštukus kas nors. Greičiausiai ne. Tai va, ko trūksta šiandien? Trūksta surinkti žmonės prieš tai sutarus, kad dvigubai bus didinamas atlyginimas tiems šaltkalviams, elektrikams, visiems, kurie gali suremontuoti realiai. Nes, sakau, dar vairuotojas yra darbas atsakingas ir sunkus, bet vairuoti galima daug ką išmokyti. Mažai žmonių, kurie negali to daryti. Yra vienetai žmonių, kuriems, geriau to nedaryti, bet čia kita kalba. O čia reikia specialių žinių, polinkio tam.
galų gale iš senųjų darbuotojų gyvenimo patirties toje technikoje. Pavyzdžiui, aš matydavau atvaro sulamdytą autobusą arba troleibusą, aš 3 dienas galvočiau, nuo ko čia pradėti, žiūriu iš ryto, po pietų jis jau ištiesintas. Suprantat? O kur dar elektronika, kur varikliai, uždegimo sistemos visos. O šitie tvaruoliai, jiegi tik tai gali, atleiskit, nusikeiksiu, šūdą malti iš tikrųjų. Tai vat, surinkčiau žmonės. Pasiūlyčiau per pusę didesnį atlyginimą, pinigų tikrai yra, nes kiek jie išmėto, Dieve mano, visokiam judugau ir dar visokiam šūdam. Pinigų tikrai yra. Bet iškelčiau sąlygas. Ko mes norime? Norime lankstumo. Norime, kad jūs nebėgtumėte arbatos, kai mums taigi reikia išleisti autobusą ar troleibusą į liniją, kas dar visokių dalykų pasitaiko. Norime, kad jeigu jūs tą naktį ir ištiesite kojas ant kokio suolo, kad ryte, kurie naktinė pamaina, kad ryte visi būtumėt, kad galim būti išleisti sklandžiai bet ką, kiekvieną autobusą, troleibusą. Norime, kad jūs mūsų nebijotumėt ir mes viską padarysime tam. Norime, kad jums būtų ne tas pats, nes dabar reiškia, tam šaltkaliui, tam vėl reiškia, jisai žino, kad nuims arba nenuims procentų. Jeigu jis dirbs geriau, jis nieko už tai negaus. Kažkodėl nėra priedo nuo, sakykime, ridos, nuo kiek, jeigu nenuvažiuoja, pavyzdžiui. Kuo mažiau nuvažiuoja su gedimais iš linijos, tuo daugiau turėtų jie gauti pinigų. Ir čia, suprantat, čia nereikia didelio proto, įsilavinimo. Ir kaip minėjau, pinigų tikrai yra, šiandien jie mėto kairę į dešinę mūsų Vilniečių sąskaitą. Ir dabar man klausimas, ar jie piktybiškai to nedaro, ar jie per kvaili ir to nesupranta. Vienas dalykas kvailumo yra tas, kad, kada padaro kokią klaidą, pas mus nei karto neatsiprašė. Nei karto. Tai, sakykime, pamenam, atėjo nauja šluota, sugalvojo, kad nemokėti vairuotojams, nes kur nėra kondicionieriaus, tai aš dabar nežinau, būda 10 eurų primoko už pamainą, kad karšta, kada būna temperatūra, kad to nemokėti, į senas Škodas, tos senutės troleibusus po 40 metų, pastatė kondicionierius į kelias pabandymui. Tai ten kondicionierius niekada nebuvo, vietos kabinai mažais labai kliuvo vairuotojų, ypač stambesniam gabaritų, ir pradėjo degti generatoriai, jis nepritaikytas tokiam krūviui. Tas baigėsi, tai nebuvo atsiprašymo, sakytume, stengiamės, pabandėm, ne, ramiai, nurijo viskas taip turėjo būti. Antat. Priėmė Cichanovskajos padėjėją tokį pavuką, čia tokį kvailį ir smurtautoją, kuris ten darbuotojas filmavo, kėlė visur į socialinius tinklus, konkrečiai, pavyzdžiui, dispečerė, aš klausiu, net raštą parašiau, tai, suprantat, pritrūko atsiprašymo, vadovybės oficialaus atsiprašymo, nieko nereikia, kad štai, mieloji, mes atsiprašom, kad čia pateko į viešumą, su jumis tas įrašas, mes jūsų neapsaugojom, tai mūsų klaida, kad mes priėmėm tokį žmogų ir panašiai. Ir atlyginimą, tokio, pavyzdžiui, sakytų, tau 2 asmenų, tavo koks nors kelialapis, kur nors į Spa Vilnius ar Druskininkus, nesvarbu, tai kapeikėlės, suprantat. Bet nauda būtų, tiesiog, jie nekalba su žmonėmis, o grįžtant prie šaltkalių, ten tų visų, tai jie net žmonėmis nelaiko. Kaip paspausti, kaip nuo pliko kaulo dar nuskusti kažką, suprantat. Jų mažėja, dabar turbūt mechanikų, meistrų visokių, ten tų vidutinės grandies darbuotojų tikrai yra daugiau negu šaltkalvių, tai paskaičiavus. Aš ten nuolatos maluosi, dirbu, pavaduoju tą techninę pagalbą, kai reikia partempti, visus žmonės pažįstu pakankamai, ne visus daugumą, pakankamai metų dirbu. Dabar, kalbant apie meistrus visus, ten nuo departamento vadovų, pavaduotojų panašiai, žmonės yra demoralizuoti, nes gyvena nuolatinėje baimėje dėl savo ateities, kadangi yra kaip sovietų laikais būda ir kariuomeniai yra labai blogai pasirodyti blogai, ten, pavyzdžiui, pasigerti darbe, ten ko nors nesugebėti daryti klaidas, bet yra dar blogiau pasirodyti gerai protingesnių už viršininką.
tada tu žuvęs. Tai va, čia šitas perkelta pas mus visiškai. Jie mus vadina sovietiniais, bet aš nežinau, iš kur šie žmonės tokie sovietiniai. Visiškai aš matau, kad nėra jokios kūrybos laisvės inžinieriams, vadovams, o jau ir išvaikė tuos, kurie suprato, ką nors apie techniką. Jie dabar bijo, meistrai aš stebiu. Vienas per kitą vadovauja, jų komandos prieštarauja vienas kito. Jie visi bando rodyti, kad jie labai reikalingi ir svarbus. Ir čia tie žmonės nekalti, jie pastatyti į tokią situaciją, nes meistrų galima bet kokį tvaruolį priimti, ten projektų vadovą, ten pokyčių valdymų ir panašiai. Ir jis gali vienodai, ar jis bus, ar jo nebus, jeigu nebus šaltkalvių remontininkų ir panašiai, procesas nevyks. Tai suprantat, taip neįmanoma dirbti, aš nepavydžiu, aš jos pabaru, kartais mes čia ir draugiški santykiai, sakau, taigi jūs po vieną skerdžia kaip gyvulius, o jūs nesiginat, suprantat? Ir jie dabar tylioje rezistencijoje visi ir maždaug laukia, kas bus, kas nutiks, kaip toliau. Nežinau, ar aš kas bus, nesakau, pasikartosiu, pasaulyje įvykiai labai greit keičiasi. Nemanau, kad jiem pavyks išdraskyti ten Vilniaus viešai transportą, jie nespės, nes ir tas Benjaminas Kunskas, kuris meras, ir visi, man atrodo, atsidurs istorijos šiukšlyne. Nes, sakau, pasaulis labai greitai keičiasi. Mes kaip visą laiką Lietuva paskutinė esame tame su savo autoritarizmu, visokių bolševizmų ir panašiai. Tai va. Toliau niekaip negali atsikratyti tos socialinių kreditų sistemos, tai irgi nėra motyvuojanti, visi žmonės bijo, tai bijo, kad nuims tuos kreditus, tuos balus. Nuima tuos balus, tai suprantat, nuima, būtų pusė bėdos, tai seka piniginė sankcija pagal tai. Bet piniginė sankcija, pažeidžiant bet kokius įstatymus, bet kokią tvarką, bet kokias teisės, žmogui apsiginti, paaiškinti ir ką nors šitą. Tiesiog nuima pinigus, tu nežinai, kas nuima, skambini buhalteriją, man tai vadovas liepia, vadovas reiškia ir panašiai. Bet tai, suprantat, pagal visus įstatymus darbo turėtų būti surinkta komisija, išklausytas tas pažeidėjas ir priimtas sprendimas, vat nuimėm tiek balų ir tau tiek kainuos, mes nuimsim tiek tai priedo dalį arba visą priedą. Čia reiškia, žmogus sužino tik gavęs atlyginimo lapelį. Tai tikrai nemotyvuoja. Ir vieni žmonės bijo, kiti paskambino koks vadovas, sako, susikiš kur, nes eina savo tos balus, neimk kiek nori atstok nuo manęs. Tai mes turim tokią situaciją. Dar nepaminėjau, laikrodis mano senobinis. Nespėjau paminėti, nors pripirkta begalės telefonų, planšečių, ten kompiuterių, bet niekada pas juos nesueina. Kada važinėjai tarp departamentų, nuvežti remontą, nuvaryti, parvaryti, niekada nėra vieningos sistemos. Rašo ant lentos dabar, kadangi elektronika nebepasitikė, lenta yra ten apie socialistinį rengtyniavimą, ten irgi juoką kelia, sakau, paėmė ir vieną nulį nubraukė arba pridėjai vienetą kur nors, tai turbūt laivas nuskęstų. Beje, apie laivus. Stovi ten tie 4 laivai, apdengti tentais, didžiulis rūpestis rodamas, apstatyti kameromis, kad gink dieve musė neapšyktų praskrisdama ten pro juos, nes tai yra, išskirtinės svarbos objektai. Dabar, man atrodo, atvažiuodavo anksčiau jos pakrauti baterijų, dabar, jeigu neklystų, montuoja jiems stacionarias krovimo stoteles, ten atvežia kažką. Bet ten pinigai neskaičiuojami, jais rūpinamas, jeigu tai būtų rūpinamasi troleibusais, autobusais, tai pas mus nebūtų tokių visokių avarijų, nuvažiavimų, durų neatsidarimų ir panašiai. Prantat? Ir dar priminsiu, kad visa tai Vilniečių keleivių, kurie moka už važiavimą sąskaitą. Visa tai yra. Tai va, dabar apie seną techniką. Tai jeigu aš būčiau atsakingas, čia braukčiau po velnių visą. Kalbu omeny, čia VVT vadovas negali, čia aš kalbu apie savivaldybės lygmenį.
spjauti į žaliai kursą, nurašyti viską, ką sena. Mes visi savo senus automobilius nurašom, nors jie puikiai atrodytų važiuoja, bet pradeda visą kitą lūžti. Rankenėlės, tas neveikti, tas neveikti. Pradeda atsibosti remontuoti ir tiesiog žmogus keičia. Tai natūralu, viskas keičiasi, tai dyla. Technika ir žmonės. To nedaroma. Tai yra tiesiog neracionalus tas remontas tų senų Volvų, tų senų Škodų. Jau nors jos beje važiuoja, tiesą pasakius, tik komfortas nekoks. Jeigu aš būčiau vadovas Vilniaus viešo transporto, aš jūs zuikučiai muščiau, kalbu apie vadovus. Už kiekvieną tvarumą man atsiskaitytumėte į kabinetą atėję asmeniškai, ką jūs nuveikėt per dieną. Ką padarėt ir ko nepadarėt. Tiksliau iš ryto ateitumėt, pasakytumėt, ką ruošiatės nuveikti, o vakarą atsiskaitytumėt asmeniškai, personaliai, žodžiu ir raštu. Tai va jums tai nuo to palengvėtų, gal pagalvokit apie tai. Nes atsakomybės visiškai jokios nėra ir aš sakau, man po šiai dienai myslė negali būti visi žmonės tokie kvaili, tiesiog aš matau piktą valią, atėjimą, traukimą savo draugų, pažįstamų, nežinau, dėl giminių į tos tokias pareigas, tokias kur naujovės sklandžiai ir logiškai su vazelinu ir be jo, ir be papildomo streso. Tai iš tokių baisių organizacijų kaip Lietuvos geležinkeliai, ten koks nors Litexpo, Ignitis ir panašiai, tai visos tos organizacijos, kurie nedirbo jokiais elektrikais, jokiais šaltkalviais, o gavo mokesčių mokėtojų plėšimo būdu gautą atlyginimą. Tai va visa bėda, mums trūksta šeimininko, Raišo Vokiečio šiuo atveju manęs. Tai va atrodo viskas, ką norėjau pasakyti. Dar reiškia, čia dabar ne nuo viešo transporto priklauso, bet dar vienas nusikaltimas mūsų laukia. Elektriniai autobusai. Tai va žiema parodė, kad šaltis tas, kad žiemos metu šalčio, kada šaltis didelis, spūstis, slidu, ta baterija laiko maždaug, įsivaizduokit, jeigu važiuoja 7 troleibusas iš Skalvių, dabar per Kunkiemę vadinasi, čia per centrą įstoti, tai vasarą gali visą, nebūtinai, bet sakau, gali, jeigu reikėtų, gali visą ratą apvažiuoti, vėliau jungtis prie linijos. Tai dabar pats turėjau eksperimentą, jisai nuo Pamėnkalnio, jis nenuvažiuoja aplink stotį, kai šaltis, ir jį reikia prijungti, tai net netris, ten daug kartų. Tai bet kuri žiema, bet kas, visi stovės prie krovimo vietų ir lauks. Ir dar nesulaukia, bus nudusę, reikės pritempti jas iki to krovimo, ne faktas, kad jie pasileis. Tai aš vėlgi tikiu, kad nieks neduos pinigų jiems jų pirkti, kad ateis nauji vėjai iš Atlanto ir mūsų šitas, kaip sakė, briuselinės šliundras išvaikys. O pinigėliai gau Vilnius. Lauk, judu lauk. Labai paprasta. Ir pinigėlių atsirastų visakam. Ne pinigų, o protelio reikia. Pabaigai noriu pasakyti, mėlieji, zuikučiai jūs, tvarumą, lyderystės ir ten dar kieno, ten pokyčių, kad Dievas, jis yra. Blogesnė naujiena jums, kad jis viską mato. Dar blogesnė, kad jis daro taip, kaip jam reikia. Ir nuo jo viskas priklauso, jisai baudžia, auklėja. Ir jūsų atveju, kalbant sulyginus šitą laiškelį, kurį skaičiau, ir tą avariją tokią kažkokią beprasmę, Dievas turi humoro jausmą. Jūs prisišnekėjot, prisivadovavot, prisilideriavot. Pagalvokit apie atsistatydinimą. Kolegams ir visiems geros valios žmonėms, kurie galvą naudoja pagrindinę paskirtį, tai yra galvoja. Gero savaitgalio, aš tiesą dirbsiu. Dalinkitės video, komentuokite aktyviai, kritiškai irgi, seniuku manęs vadinti nereikia, nes aš tam, kuris vadina, tokias paimčiau, bet irgi aš nieko tokio, bet būtų gerai, jeigu būtų konstruktyvūs komentarai, tiesiog reikės pradėti trinti, matyti, nes jau atsibodo. Tai va, gerai, nebevarginsiu.